Kas gatvė va, ana. Tai taip negali būti čia. Man atrodo čia. Aš žinau, man atrodo, kad kodėl jį gilė. Eina. Tad dienas gal jūs nusikabinę. Ai, nežinau. Taigi mes galim kažką nusipirkti. Va čia rodo dviračių tas. Čia va. Jo, tai va čia yra kažkas ta gatvė, va. Šitą va, kur rekomendavo praeiti. Va ir gerai važiuojam, paskui kitą pusę nuvažiuosim gatvės. Važiuoti gal į kitą pusę gal gatvės važiuoti ir važiuoti aną pusę nuvažiuoti tada, ne? Jau. Čia apsisaks vėliau. Saks. Dešinė. Atgal grįžtam tą gatvę. Ačiū prieš vėjus. Čia šiau saulės išdėmė. Reikia pasiūrėti, kad pasiūrėti, kad pasiūrėti, kad pasiūrėti, kad pasiūrėti, kad pasiūrėti.
nes jie nebebuvo iš jūsų. O tu daug kada esi buvęs? Anksčiau daug kartų važiuodavau. Šitą miestą pravažiuodam beveik visą laiką. Važiuoju ten nuo pusės, kas ten bus pasižiūrėti. Gal iš kažkokio miesto, kad ten... Galbūt, nu, taip aš galvoju, nes kad tik paskui važinėti nesmačiau. Patuola nepasinėm pašėrėti. Visą laiką smarštam pasėrėti. Jo, galim pašėrėti. Nebevažiuosim.
pradėt norėti. Žuvim padaryt, plaukti aukštyn, matai? Kas mums nieko tik bajerį. Tai va žuvis tik, tum, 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 ir praplauk, užpam. Lėp, lėp. Pakelšyti fairapsai, va tada va šitie ir nuleid va šitie, tada priekimo, jeigu vėl nori apkeisti, va šitie va, pakiluoti. Tas jau pradėt filmuotis, reikia tarti palinkti, jo? Va, čia su... Так, что нравится, да?
pusė visą laiką. Zanza, ha. Kur ten veda takai? Dabar pas mes to paprasėjo.
galim. Pasižiūrėjom, kas čia atrodo.